šį sezoną antrą sykį nugalėjote Raseinių komandą. Kaip tai pavyko padaryti? Papasakokit. Nu, žinot, čia sakau, gal nesureikšminam šito dalyko, nes šis sezonas komandos labai apylygės ir tikrai, sakau, ten gali bet kuriai praloš, prieš bet kuriai išloš. Nu, džiaugiamės, kad taip įvyko, bet tikrai nesijaučiam, kad mes esam kažkuo daug pranašesni prieš Raseinių komandą, ką atspindi ir turnyrinė lentelė, kad Raseiniai stovi aukščiau mūsų. Daug blokų buvo. Visada komanda taip jūsų žaidė, tiek blokuoja metimų, kaip šiandien bloka? Džiaugiamės, iš tikrųjų, buvom sutarę prieš rungtynės, kad labai svarbu energija, atsidavimas aikšteliai, tai tikrai džiaugiuos savo vyrais, kad tą ir pademonstravo blokuodami varžovo metimus. Rezultatas galutinis nelabai didelis, 2 taškai tik tai. Tai išpildė jūsų planą, ar kažkas ne taip buvo vis tiek dar? Aišku, buvo ir visuomet yra ir tų taisytinų dalykų, klaidų, bet sakau, džiaugiuosi energija, kova iki paskutinių minučių, ko pasakoje pavyko mums šiandien iškovoti pergalę.